Sveiki televizijos žiūrovai. Sveikiname mokinukus, tėvelius ir mokytojus su rugsėjo 1-ąją mokslo ir žinių diena. Tegul šventinė nuotaika ir ryštas lydi jus visus mokslo metus. Šiais metais rugsėjo 1-oji šeštadienis, todėl Švietimo ir mokslo ministerija pačioms savivaldybėms pasiūlė pasirinkti, kada rengti mokslo metų pradžios šventę. Kupiškio rajono savivaldybė pranešė, kad naujų mokslo metų pradžios šventė rajono mokyklose bus rugsėjo 3-ąją dieną. Na, o mes, kaip ir įprastai, savo laidoje atskleisime svarbiausius įvykius, kurie šį kartą bus daugiausiai susiję su sportu. Laidoje matysite. Mokyklos jau pasiruošė darbui, o rajono ugdymo įstaigų vadovai ir jų pavaduotojai rinkosi į pasitarimą. Dvi dienas ir vieną naktį Kupiškyje vyko pirmosios respublikinės vėžių gaudymo ir virimo varžybos. Šešioliktą kartą Levens tvenkinyje organizuotos respublikinės būriavimo varžybos Kupiškio marių regata 2012. Kupiškio miesto stadione vyko Respublikos suaugusiųjų lietuviško rytinio čempionato 3-ojo turo rungtynės. Vaikams pradedant naujosius mokslo metus visoje Lietuvoje jau 13 kartą vairuotojai raginami atkreipti dėmesį į vaikų saugumą keliuose ir gatvėse. Prie šios Lietuvos draudimo ir šalies savivaldybių iniciatyvos prisijungė ir Kupiškio rajono savivaldybė. Savivaldybė ir Lietuvos draudimas rugpjūčio 22 dieną pasirašė susitarimą dėl rajono bendrojo lavinimo mokyklų moksleivių draudimo nuo nelaimingų atsitikimų Lietuvos draudimo akcijos Apsaugok mane metu. Visą rugsėjį bendrojo lavinimo mokyklų moksleiviai bus apdrausti Lietuvos draudime nuo nelaimingų atsitikimų, jeigu jie atsitiktų kertant gatvę ar kelią pakeliui į mokyklą ar einant iš jos. Draudimas galios kasdien visą rugsėjo mėnesį nuo 7 iki 21 valandos. Pirmasis laidos siužetas apie pasiruošimą naujiems mokslo metams. Prieš rugsėjį pagal galimybės atsinaujinusios mokyklos ruošiasi priimti mokinius bei mokytojus. Šį kartą apsilankyta rajono ir miesto ugdymo įstaigose. Skapiškio pagrindinėje mokykloje jau juntamos laukimo nuotaikos. Apie pokyčius mokykloje ir jos išskirtinumą papasakojo šios mokyklos direktorė Birutė Zaborskienė. Didesnių pokyčių šiais mokslo metais nebus. Mokinių skaičius labai panašus. Klasės sukomplektuotos pilnai. Kolektyve mokytojų pokyčių irgi nebus. Taigi, naujiems mokslo metams jau pasiruošę pilnai. Šią vasarą didesnių darbų mokykloje nebuvo atlikta. Kosmetiškai padažyta patys būtiniausi taškai, išdažyti kalidoriai. Pinigėliai irgi labai nedideli, kadangi šiemet labai gyvename susispaudę, taupome. Na ir be to neturime labai didelio tikslo investuoti, todėl kad liktai vis dėlto dar yra žadama mokyklos, kas bus atlikta renovacija. Mūsų mokykla turbūt yra išskirtinė tuo, kad tikrai įsikūrusi tokioje istoriškai labai įdomioje vietoje, kur labai daug susikirto daug istorinių įvykių, jeigu pasigilinusi istoriją. Todėl mes labai didelį dėmesį skiriam tokiam pilietiniam, patriotiniam mokinių ugdymui, vykdom daug istorinių, patriotinių projektų, tos ir gana sekasi neblogai eilę metų mūsų konferencijos, kurios jau garsios ne tik rajone, bet ir Respublikoje. Na, šiais mokslo metais turim pasidžiaugti, kad gražiai sudalyvavome dainų šventėje. Pirmą kartą po ilgo laiko mūsų šokių kolektyvas dalyvavo jame. Manau, kad ir sportinis judėjimas labai stiprus ir matome nemažai jaunimo ir sporto aikštynuose. Labai norėčiau visiems palinkėti iš tikrųjų ir mokytojams, ir tėveliams, ir mokiniams gyventi truputį kitokioje Lietuvoje, kad jiems būtų gera gyventi Lietuvoje ir kad tiesiog niekas iš Lietuvos nekeltų sparnų. Noriūnų Jono Černiaus pagrindinėje mokykloje atlikta nemažai remonto darbų, kurių nebūtų buvę be rėmėjų, bendruomenės, seniūnijos pagalbos.
Šios ugdymo įstaigos direktorė Romualdas Tovalos pasidžiaugė vykdomais projektais bei sportinės veiklos pasiekimais. Mokykla pasiruošus priimti mokinius. Mokykloje šiai dienai turime pilną klasę, tai 13 vaikų pirmokų. Iš viso mokykloje 137 mokiniai, 20 iš jų iki mokyklinės ugdymo grupės vaikai. Mokytojų kolektyvą turim sukomplektuotą, 26 mokytojus, iš kurių 5 mokytojai antrailininkai. Pasiruošę pilnai, atsinaujinę klases, atsinaujinę sporto salę, aktų salę. Ir tikrai visi laukiame rugsėjo pirmosios. Šiemet mums rugsėjo pirmoji neįlinė, nes mokyklai šitam pastatui 25. Šiaip sugebėjome susitvarkyti visas klases, sugebėjome išsidažyti sporto salę ir išsilakuoti tiesiog aktų salę. Padaryta pakankamai nemažai. Šiek tiek mums padėjo mūsų rėmėjai, tai bendruomenė Noriūnų, seniūnija ir įmonė Peino Damos tikrai mums parūpino smėlį atsivežę ir mes truputį dar pasitvarkėm ir apie pamatus. Mokykla gali pasidžiaugti tikrai skirtiniais projektais. Tai daug projektų vykdo mūsų socialinė pedagogė, kuri iš tikrųjų ir šiemet vasarą vaikus buvo nuvežus į Kleizos fondo tikrai renginį didžiulį, tikrai surinkus visus vaikus. Turėjom 2 vasaros stovyklas. Labai daug padaryta yra istorijos mokytojas Jugasės Kavoliūnienės. Projektai tiesiog tikrai laimėjo pirmas vietas ir tikrai galime pasidžiaugti tuo, kad vaikai visur buvo įtraukti į šią veiklą. Be to, labai dideliai darbai yra padaryti sporto veikloje ir tikrai vaikai dalyvavo sportinėse varžybose, tai vadovavo mokytojas Vandos Kriaučiukienės. Norėčiau, kad mokyklose nemažėtų mokinių, o į mokyklą sugrįžtų tikrai visi vaikai pasiruošę, mažiau vaikų išvažiuotų į užsienį. Na, o mokytojams norėčiau palinkėti stiprybės darbe, tikrai sunkiame darbe, visoms mokykloms tikrai pasidžiaugti savo vaikais, savo laimėjimais ir sėkmės visiems tikrai rugsėjo pirmosios proga. Rudėlių Jono Laužiko pagrindinė mokykla džiaugiasi įsigytų naujų sportinių inventoriumi, kuris buvo gautas vykdant projektą. Jos direktorius Algirdas Venskus pasidalijo rugsėjo laukimo nuotaikomis. Laukiame tiek mokytojų, tiek moksleivių, pastarųjų ypač laukiame. Nors ne patys palankiausi laikai, bet tikimės, kad komplektuosim visas klases. Žinoma, neišvengiame jungtinių klasių, bet tai turi ir savų privalumų. Įvairaus amžiaus mokiniai besimokydami kartais sugeba išmokti vieni iš kitų ir visai neblogai. Dabar šis mokslo metus mes pasitinkam pakankamai atsinaujinę ypatingai sportinio inventoriumi ir mokinių sportavimui skirtą įrangą. Turbūt pastebėjot mokyklos kieme stovinčius naujus krepšinio stovus su moderniom gražiom skaidriom akrilinėm krepšinio lentomis, nauji futbolo vartų tinklai, na ir kitas inventorius, kurį mes turim, įgyjom vykdami projektą, kuris buvo finansuojamas iš Europos struktūrinių fondų per Kupiškio vietos veiklos grupę. Mes sugebėjom įsigyti ir kito inventoriaus, ir ne tik inventoriaus, bet ir suorganizuoti veiklą. Manau, kad pakankamai įdomią veiklą, tai yra vasaros stovykla mokiniams, kurios metu ne tik tai mūsų mokyklos, bet ir gretimų mokyklų, ypatingai Subačiaus gimnazijos, Noriūnų, Jonalo, Černiaus pagrindinės mokyklos bei Kupiškio Šventojo Kazimiero vaikų globos namų auklėtiniai turėjo galimybę piešti, tapyti Žemutinės Palėvinės dvare, konstruoti dviratį čia Rudėliuose, ar žinoma sportuoti. Todėl ta stovykla turės tęsinį kitų metų birželio mėnesį ir mes tikimės, kad su rezultatais tos stovyklos susipažins visi rajono mokyklų mokiniai tiek mokytojai. Na, visų pirma, tai norėčiau palinkėti gyventi draugiškai, nesusipykti, nesišaipyti vienas iš kito, nes, žinot, yra tokių kartais polinkių bereikalingų. Na ir gyventi draugiškai ir rūpintis vieni kitais. Na, ko gero, tada gyvensim smagiau, draugiškiau ir rezultatai bus geri.
Subačiaus gimnazijoje taip pat jaučiamos laukimo nuotaikos. Čia vykdoma daug projektų. Laikinai einanti šios ugdymo įstaigos direktorės pareigas Vida Šeškuvienė pristatė kadrų kaitą bei svarbiausius projektus. Gimnazija pilnai pasiruošusi priimti tiek moksleivius, tiek mokytojus, jau sugrįžusius iš atostogų palisėjusius. Kadrai yra sukomplektuoti pilnai, išskyrus svarbiausią gimnazijos asmenį. Aš įpareigota esu laikinai eiti direktoriaus pareigas ir kadangi rugsėjo mėnesį man kaip pavaduotojai darbo yra labai daug, tai labai laukiam visas kolektyvas, iš tikrųjų labai laukiam naujo direktoriaus. Kadrų pasikeitimų yra ne tiek daug, išėjo į užtarnautą poilsį pensiją, išeina dvi mokytojos jau. Na ir viena iš nauja lietuvių kalbos mokytoja atvyksta pas mus dirbti. Vaikų šiek tiek sumažėja, kaip ir kiekvienais metais, išleidome 24 abiturientus. Į pirmą klasę dėja šiai dienai yra tik tai 12 prašymų, taip kad mokinių savaime aišku mažėja. Bet džiugu, iš 10 klasės į mūsų 3 gimnazijos klasę beveik visai visi ateina 22 mokiniai. Deja, atliktas buvo tik tai minimalus kosmetinis remontas. Padažytos grindys koridoriuose, vieno kito kabineto grindys išdažytos, sporto aikštynas šiek tiek padažytas, irgi įranga. Labai sėkmingai gimnazija dalyvauja drąsinkime ateitį projekte. Jau kelinti metai ir mes būnam įvairiose kategorijose tarptų nominuojamų geriausių gimnazijų. Taip kad toliau jau vėlgi eilę metų dalyvavome testinėme besimokančiųjų mokyklų tinklų projekte. Komenijos projekte vėlgi buvome pakviesti dalyvauti praėjusių mokslo metų kažkur tai pavasarį ir ko gero užsikabinsime ir pradėsime dalyvauti tam projekte. Na, mūsų gimnazija galbūt išsiskiria tuo, jeigu mes lyginam su Gucevičiaus gimnazija, kad mes turim tik savo vaikus. Praktiškai iš mūsų vaikai neišbėga, bet pas mus ir neteina iš kitų rajono mokyklų vaikai. Tėveliams, kad tėveliai turėtų visi darbo, kad galėtų daugiau piniginių lėšų skirti mokiniams, jų mokymo priemonėms. Na ir laiko daugiau, kad tėveliai surastų laiko daugiau bendravimui su savo vaikais, kad vaikai nesijaustų vieniši, kaip kartais pasitaiko. Kupos pradinės mokyklos direktorė Marijona Jančienė svečiams aprodė pagal galimybę atnaujintas mokyklos patalpas. Remonto darbai buvo atlikti panaudojant rėmėjų lėšas bei iš pinigų gautų už nuomą. Direktorė pasidžiaugė mokykloje vykdomais projektais ir laimėta aukso paukštės nominacija. Klasė sukomplektuota šiais metais bus 10 pirmų ketvirtų klasių ir viena prieš mokyklinio ugdymo klasė ir iš viso mokykloje mokysis 235 mokiniai. Na, visi mokytojai, specialistai atitinka visus reikalavimus. Na, ir nieks nepasikeitė, tik tai gaila, dvi mokytojos turėjo palikti darbą, nes sumažėjo dviem klasėm. Remontą darėm sponsorių pagalbą. Klasių grindys išdažytos tėvelių pinigais. Nupirkti dažai dažė darbuotojai. Na, o koridoriai ir sienos, tai yra mes nuomojam patalpas Jamahos mokyklai ir iš tų pinigų pirkom dažų, glaisto ir tiesiog truputį tokį kosmetinį remontą pasidarėm. Kažkada mes rašėm projektus, tai prirašėm visą ten puslapį ir tarptautinių, ir šalies, ir rajoninių, ir tradicinių renginių. Nuo aukso paukštės skrido dėka mokytojos Dalios Kaktienės. Jinai 95 metais kūrė lėlių teatro būrelį. Iš pradžių taip nenorėjo, jai nepatiko tos lėlės, jinai norėjo teatrą įkurti. Bet vėliau po truputį tobulėjo, važinėjo į seminarus, į kursus, dalyvavo konkursuose, molinuko konkursuose. Na, iš ten įgijo daug patirties ir dabar, sakyčiau, jinai tikrai jau lėlių teatro režisierė. Ir Lietuvos režisierius, lėlių teatro režisierius Driežis,
ją tiesiog kviečia visą laikį seminarus asmeniškai ir rekomenduoja ją, kad pagelbėti šitiem neprofesionaliem režisieriam. Tiesiog tobula režisierė lėlių teatro, na ir visi tą pastebėjo, įvertino ir gavo aukso paukštę. Na ir norėčiau palinkėti visiems būti optimistam, nuo to ir sveikata geresnė. Tėveliam norėčiau palinkėti kantrybės ir bendravimo su mokykla, mokytojam dar didesnio kūrybiškumo. Nuo vaikam, kad ateitų į mokyklą ir čia mokytųsi, ne neįgytų žinių, bet įgytų gebėjimų ir išmoktų to kūrybiškumo, kurios mokytojos turi ir dar pralenktų jas. Laurynos Stuokos Gucevičiaus gimnazijos direktorius Virgilijus Žilinskas papasakojo apie ugdymo naujoves bei vykdomus projektus ir atliktus remonto darbus. Aplinka, kaip ir keletą pastarųjų metų, buvo tvarkoma, tvarkome ir šiemet. Ir didžiausi darbai padaryti priestate. Priestate renovuotas pirmasis priestato aukštas ir dabar jau visi kabinetai iš esmės gimnazijoje yra sutvarkyti, aprūpinti. Naujai įrengėme informacinių technologijų kabinetą skirtą visų dalykų pamokoms. Labai džiaugiuosi dėl to, kad pavyko išpildyti seną prašymą mokyklos parlamento. Mokyklos parlamentui jau dabar galėsime suteikti gražias, jaukias, šviesias patalpas, kurie galės savo veiklą vykdyti. Šnekant apie pedagogų sąstatą, tai didelių pokyčių nėra, pora kolegų išėjo iš darbo, o šiaip visi kiti yra gerai nusiteikę. Darbo krūviai taip pat yra paskirti, jie, kadangi mokinių 60 mažiau, tai ir krūviai trupučiuką mažesni, bet jie nėra labai ženkliai sumažėję. Viena iš tokių naujovių, norėdami patobulinti, pagerinti auklėjamojo darbo kokybę, esame numatę šiais mokslo metais, kad pirmokai turės vieną vadovą visos klasės, žmogų, kuris rūpinsis tik tai jų reikalais, iš esmės tai bus patyręs mokytojas, kuris pamokų turės tik tai po vieną per kiekvieną savaitės dieną, tarkim 5 pamokas, o visą kitą savo darbo laiką nuo ryto lygi tol, kol vaikai yra mokykloje, skirs visų mokinių, visų pirmų klasių mokinių pažinimui, bendravimui, tėvų informavimui, prevenciniams dalykams. Tam žmogui bus skirtas atskiras kabinetas, kuriame jis susitikinės su vaikais, bus klasių valandėlės įdėtos į tvarkaraštį. Tų valandėlių metu kiekvieną savaitę susitiks su savo klase, kiekvieną dieną pagal pareigybės aprašymą šitas žmogus aplankys kiekvieną klasę. Taigi tikimės, kad to dėmesio vaikams, savalaikio informavimo tėvams apie kartais pasitaikančius, galbūt, sakykime, kažkokius ir blogesnius dalykus, tikrai bus daugiau ir visi poreikiai bus tikrai užtikrinti. Tuo labiau, kad tam žmogui esame numatę ypatingai didelę ir svarbią pagalbos specialistų paramą, psichologė, socialinė pedagogė. Dar jeigu iš ugdymo naujovių, tai galvojame, pernai mes buvome įsijungę į kūrybinių partnerysčių projektą, kada per pamokas kūrybos žmonės, menininkai padėjo tam tikrus akademinius dalykus įsisavinti ir išmokti per kūrybinę veiklą. Taigi šiemet jau tą norime plėsti, taip pat esame padavę paraišką tolimesnį kūrybinių partnerysčių veiklai, bet galvojame, kad pirmose klasėse, kad veikla būtų dar veiksmingesnė, įtraukti ir tam tikrus dalykus, literatūros dalykus, lietuvių kalbos dalykus, mokyti per kūrybinį procesą, kuriame dalyvautų ne tik lietuvių kalbos mokytas, bet ir teatro mokytas, ir kad vaikai geriau pažintų lietuvių kalbą, literatūrą, tuos kūrinius, kurie jiems yra privalomi ir kuriuos jie turi žinoti, mokėti, apie juos suprasti, nes jų reikia brandos egzaminų metu ir jų reikia pasiekimų patikrinimo metu. Mokinius pasiruošusi sutikti ir Povilo Matulionio progimnazija. Čia taip pat vyrauja rugsėjo laukimo nuotaikos, o apie permainas šioje ugdymo įstaigoje supažindino jos vadovas Rimvidas Latvys. Pirmi metai po kokių 5-6 metų, kada atėjo mokytis mokinių daugiau negu išėjo. Pernai mokės 500
51, o šiemet 566. Šiais metais pavyko tikrai nemažai atsinaujinti. Atsinaujinom mokyklos valdyklą, atsinaujinom mokyklos rūbinę. Pirmokai dabar irgi kartu renksis su visais kitais, ir pirmokai, trečiokai, ketvirtokai ir antrokai kartu su visais kitais mokiniais. 7 kabinetus atsinaujinom, gaunam po biškutį metų eigoj, sakykim, bibliotekos modernizavimas, gavom visą klasę, 14 kompiuterių ir mokytoje, gavom spintų bibliotekai, taip pat mokytojai gavo mokytojų vietas, tai kas sudaro stalai, spintelė, kompiuteris, tai va tuo labai džiaugiams. Povilo Matulionio mokykla yra miškininko, akademiko, o Povilo Matulionio pro gimnaziją, todėl va tą linkmę mes ir dirbam. Įvairiausiai projektai yra ir senieji matai ir, sakykim, su gamta susiję, ir miškininkai daug dalyvauja įvairiausių veiklų ir piešimo įvairiausiose, žodžiu, konkursos dalyvavim. Žodžiu, veiklų yra nesuskaičiuojam. Visiems bendruomenės, Povilo Matulionio gimnazijos bendruomenės nariams, tai ir mokiniams, ir mokytojams, darbuotojams, tėveliams, linkėčiau ieškotis Kupiškyje gero, kad kažkas tai yra nuostabaus tame Kupiškyje, gera gyventi, gera mokytis. Tikrai gražus miestukas, iš kurio galim pasisemti daug įvairiausių jėgos, gamtos, vat, galių tokių. Vat. Kupiškio kultūros centro vitražų salėje vyko rajono ugdymo įstaigų vadovų ir pavaduotojų pasitarimas, kuriame dalyvavo ir Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis, administracijos direktoriaus pavaduotojas Edikas Puipas, kultūros ir švietimo skyriaus vedėjo pavaduotojas Vytautas Nizikevičius, kiti specialistai, bei Kupiškio rajono policijos komisariato viršininkas Gintautas Misiūnas. Taip pat savivaldybės tarybos kultūros, švietimo, sporto ir teisėsaugos komiteto pirmininkas Andrius Kleniauskas. Kupiškio rajono savivaldybės kultūros ir švietimo skyriaus vedėjas Rimantas Jocius pasveikino mokyklų vadovus su rugsėju. Aš noriu palinkėti jums geros metų pradžios. Palinkėti, kad šie metai būtų jums sėkmingi, kad jūs būtumėte pilni kūrybinių idėjų, kad vaikai mokyklose būtų saugi. Nes svarbiausia, ko aš visados noriu palinkėti, tai kad mokyklose niekada nepritrūktų vaikų. Rimantas Jocius iš direktorės pareigų Palevenėlės pagrindinėje mokykloje atleido direktorę Danguolę Šedienę. Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis pasisakydamas atkreipė dėmesį į pavojingas mokiniams vietas ir linkėjo ištvermės, kantrybės bei sveikatos. Kaip ir kiekvienais metais mūsų mokyklos vaikus pastinka pasiruošusius, pasitempusius, šiek tiek pasiremontavusius. Norėčiau, kaip sako, su džiaugsmu, visada kiekvieną rudenį norėčiau pranešti žinią, vaikų nesumažėjo, kad neuždarėm ne vienos mokyklos, kad galbūt atidarėm, gal sulausim kažkada mes to tokio džiaugsmingo šūksnio. Bet kokiu atveju iš šios dienos pozicijos tik tai turim džiaugtis, kad esam tą ištvermės, kantrybės ir sveikatos pirmiausia. Kupiškio rajono policijos komisariato viršininkas Gintautas Misiūnas pakvietė visus bendram komandiniam darbui. Aš susikviečiu bendram darbui, kadangi mano gerių įsitikinimų. Tik tai dirbant komandoje, įmanoma pasiekti teigiamų rezultatų. Ir jeigu mes policijos vadovai, mokyklų administracijos vadovai sukursime komandą, tai tikrai mes turėsime teikimus rezultatus, turėsime mažiau, vadinkim, teisėtvarkos pažeidimų ar kitų problemų su mūsų vaikais. Ir visi puikiai suprantam, tai daktaras policija, kad dabartiniai vaikai būtent yra ta mūsų ateitis. Ir ką mes įdėsim į juos, tokį mes ateitį turėsim. Turėsim tokius pačius mokytojus, tokius pačius darbininkus, tokius pačius policijos pareigūnus. Prevencinė veikla, ir būtent veikla darbas su nepilnamečiais, tai yra pagrindų pagrindas.
esu iš tų vadovų, kuris nelabai mėgsta sėdėti kabinete, tai kad dienotvarkę aš turiu pakankamai plačią ir neabejotinai aš aplankysiu kiekvieną mokyklą ir ne po vieną kartą ir ne tik tai pažintiniais tikslais, bet pristatymo tikslais, įvairios veiklos organizavimo tikslais ir panašiai. Savivaldybės tarybos kultūros, švietimo, sporto ir teisėsaugos komiteto pirmininkas Andrius Kliniauskas apgailestavo, kad mokinių skaičius mažėja ir mokykloms tenka keisti statusą, bei prisiminė Lietuvos švietimo istoriją. Gaila, kad kai kurios mūsų rajono mokyklos naujuosius mokslo metus pasitiks pakeitusios savo statusą, sumažėjusios arba tapusios jaunaisiais broliukais didesnės įstaigos. Tokia yra demografinė situacija, tokia yra padėtis, čia mes nieko negalime įtakoti. Ir pasitinkame mes naują rugsėjį. Kaip dar vieną progą paklausti, kas mums yra rugsėjo pirmoji. Pirmokėliams tai yra šviesi viltinga pradžia. Didžiai dalį moksleivių, mokytojams, tai pradėtų darbų, mokslų ir siekių tęsinys. Abiturientams atsisveikinimo virpulių nuriedanti paskutinių mokyklinių metų rugsėjo pirmoji. O daugelį iš mūsų, iš artimesnės ar tolimesnės praeities, nostalgiškais prisiminimais verkianti diena. Tai mus visus siejanti šventė, kuriai pasibaigus kasdienybėje iškyla daug klausimų. Prisimenant Lietuvos švietimo istoriją ir netolimus dešimtmečius atgal, norisi paklausti, kodėl anksčiau švietimo sistema neįsipainėdavo į jokius reformų labirintus ir sugebėjo išsaugoti autoritetą visuomenės akise. Pabandykime nuoširdžiai atsakyti į šį klausimą. Gal paprasčiausiai pasiklysta tarp gražių norų jungti įvairių šalių patirtį, bet nesugebėjus jos kūrybingai pritaikyti prie mūsų krašto realijų. Gal reikia pripažinti, kad pradėjus reformų procesus, kai kurių iš jų nesugebėta iki galo įgyvendinti. Gal kaltę reikėtų prisiimti ir patiems reformatoriams, kurie nesusimąstydami vykdo tai, kas nėra racionaliai apsvarstyta, o ten tik užgaida arba trafaretiškai perimta užsienio patirtis. Kultūros ir švietimo skyriaus vedėjas Rimantas Jocius pasidžiaugė ugdymo įstaigose atliktais remonto darbais ir pasisakyti pakvietė Kupiškio rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotoja Edika Puipa, kuris linkėjo tvirtybės, sutarimo ir kantrybės. Rimantas Jocius pristatė ateinančių mokslo metų ugdymo prioritetus, tikslus ir uždavinius, lūkesčius bei planus. Šias naujas žinias mokyklų vadovai perduos mokytojų kolektyvams, kurių posėdžiai kaip visada vyksta mokyklose prieš mokslo metų pradžią. Brangus moksleiviai, mokyklos visas pasiruošę laukia jūsų. Linkiu, kad jums šitie metai būtų prasmingi, linkiu, kad jūs būtumėt laimingi ir saugus sugrįžę į mokyklą. Kaip matėte, mokyklos visos pasiruošusios laukia. Mokyklos daug turi technikos, daug turi įrangos, vykdo daug projektų, stengiasi, kad būtų turtingesnis. Visas tai, ką jos gauna, yra skirta jums. Ir aš noriu jums palinkėti, kad jūs per ateinančius mokslo metus pasinaudotumėt viskuo, ką mokyklos turi, kiek galima daugiau, kad jūs iš to gautumėt, kiek galima daugiau naudos. Ir būkite mokyklose šeimininkai. Elkitės su visa įranga, visa technika, visa mokykla, kaip su savo, saugokit, kaip savo. Taip pat, brangus moksleiviai, aš noriu jums palinkėti, kad jūs būtumėt pakantus vieni kitiems. Ir žinokime, kad kaip mes norime, kad bendrautų su mumis, taip kiti nori bendrauti su visais. Kągi, gerų jums mokslo metai. Brangus mokytojai. Dar apsisuko vieni metai, dar prasideda kiti mokslo metai. Iš tikrųjų, tai ši mokslo metų pradžia mums didelė šventė. Mes džiaugiamės sulaukdami mokinių, džiaugiamės pamatę jų šypsenas, džiaugiamės pamatę juos sugrįžus į mokyklą. Linkiu aš jums visiems kuo didžiausios kūrybinės sėkmės ir linkiu, kad visi mokiniai išpildytų jūsų visų lūkesčius. Ir svarbiausia, kad jums niekad netrūktų moksleivių klasėse, netrūktų jų juoko, netrūktų jų klegesio. Brangus tėveliai, jums linkiu, kad jūsų vaikai patenkintų visus jūsų lūkesčius. Ir žinokime, kad jūsų vaikai tai kaip garsina mokyklą rajone, taip rajone garsina Lietuvoje, kaip ir Lietuvoje, taip ir visoje, visame pasaulyje.
Linkiu, kad jūsų moksleivių darbai, kad patys jūsų moksleiviai būtų žinomi visam pasaulyje ir garsintų mūsų kraštą. O pabaigę mokyklą nepamirštų, kad kyla iš Kupiškio krašto ir grįžtų į jį. Taigi, gerų mokslo metų visiems. Kupiškio rajono savivaldybėje bei Kupiškio ligoninėje lankėsi Gruzijos Gurijos regiono medikų delegacija, kurią lydėjo projekto vadovas viešosios įstaigos sveikatos mokymo instituto direktorius Povilas Rimkus, Kupiškio ligoninės direktorius Dalius Drunga bei regioninio etikos ir lyderiavimo instituto vadovė Virginija Vaičiakoninė. Taip pristatytas pradėtas projektas Gruzijos Gurijos regiono sveikatos priežiūros įstaigų veiklos vystimas kardiologijos srityje, kurio tikslas remiantis Lietuvos Respublikos sveikatos apsaugos reformos patirtimi sustiprinti Gurijos regiono sveikatos priežiūros įstaigų vystimasi. Dabar respublikinių vėžių gaudymo ir virimo varžybų akimirkos. Dvi dienas ir vieną naktį Kupiškyje virė azartiškos kovos. Vėžių gaudytojai bandė savo sėkmę ir stengėsi pademonstruoti įgūdžius respublikinėse vėžių gaudymo ir virimo varžybose. Jose dalyvavo beveik 100 entuziastų, 12 komandų iš Vilniaus, Kauno, Šiaulių, Šilalės, Švenčionių ir Kupiškio. Varžybas organizavo Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centras, Kupiškio rajono savivaldybė bei Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos Kupiškio skyrius. Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro darbuotojas Andrius Kleniauskas pasveikino visus susirinkusius ir pristatė komandas. Kupiškio rajono meras Jonas Jarutis pasveikino visus susirinkusius, pasidžiaugė, kad daug komandų dalyvauja ir palinkėjo sugauti daug vėžių. Sveikino atvykusius, mano žiniom, į pirmąjį Lietuvoje vežiavimo ir virimo čempionatą. Valgymo jau yra, bet gaudimo ir virimo dar nebuvo. Ir mes šiek tiek buvom įsigandę, kad nedaug tų komandų bus, bet mūsų verslo turizmo informacijos centras iniciatyvą tokią parodė ir jeigu aš gerai suskaičiau, yra po lygiai, pusė vietinių, pusė atvažiavusių. Tai noriu palinkėti, kad pirmas čempionatas taptų tradiciniu ir masišku čempionatu. Manau, kad kitais metais išgirdę apie mūsų laimikius, pamatė gal kažkur tai prisijungs ir daugiau komandų. Tai ką? Nei ūso, nei žnyplių. Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro direktorius Paulius Pranskūnas palinkėjo vežiautojams sėkmės. Džiaugiuosi kartu su jumis. Tikiuosi, šitą šventę pavyks, kadangi vis tiek yra pirmoji. Ir gal kitais metais kažkas bus naujo, kažką daugiau sugalvosim, gal anksčiau vežiausim, kada bus tas tik tai pats atidarymas vežiavimo sezono. Taip kad linkiu šiandien, kaip sakė, nei ūso, nei žnyplės, nei uodegos. Ir tikiuosi, dar tie vežiai nebus išsimėlę iš tų savo kiautų ir norės valgyti ir papuls į jūsų tinkles. Taip kad žvejojam, džiaugiamės ir paskui, aišku, rinksim geriausius, šauniausius. Su vežiavimo taisyklėmis supažindino Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos Kupiškio skyriaus medžioklės žinovas Bronislovas Juodviršis, kuriam vežiautojai turėjo daug klausimų. Pačios tokios kaip pagrindinės taisyklės, sakykime, tai yra Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos ir įstatymai, aišku, yra išleidę, kai kokie vežiai turi būti gaudomi, kiek turi būti gaudoma ir, sakykime, su kokiomis priemonėmis. Tai va, o visa kitas taisyklės, sakykime, ten kiek komandos narių, kiek turėt bučiukų komandai, tai jau čia buvo mūsų mintis ir, sakykime, kad nebūtų per daugiausiai, nebūtų pristatyta visos marios, bet būtų tokia atrakcija, kad su ko, sakykime, mažiau tų priemonių, su vežiau daugiau. Besiruošdamos vežiauti, komandos įsirenginėjo savo stovyklavietes, valgė pietus, laukdami varžybų starto. Vežiai buvo gaudomi ir naktį bučiukais bei tinkleliais. Naktį ne tik buvo gaudomi vežiai, bet ir pasakojami anekdotai, šokama ir visai linksminamasi. Ryte buvo skelbiama vežių gaudymo varžybų pabaiga ir skaičiuojami sugauti narių takojai. Kiekviena komanda stengiasi kuo gardžiau išvirti savo laimikį, nes laukia virtų vežių degustavimas. Į verdantį vandenį buvo įdedama daug prieskonių, po to sudedami narių takojai. Komandos stengiasi kuo originaliau pateikti savo išvirtus vežius. Jų patiekimui buvo naudojamos įvairios daržovės bei augalai, svarbiausia gražus vaistas. Apie šių varžybų idėją mintimis pasidalijo Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro direktorius Paulius Pranskūnas.
kadangi yra žvejojama visoje Lietuvoje, bet vežiaujama nėra. O kadangi būtent Kupiškį, vat, ypatingai šiais metais tų vežių padaugėjo, tai kažkaip nusprendėm, vat, vieni rengė kažkokią akciją tų gaudimo, perkelimo į kitas vietas, o mes sugalvojom varžybas, kad ir patiems žmonėms būtų tokia atrakcija ir susipažinimas. Tai va, tai ir tokia mintis kilo, kad reikia padaryti vežiavimą. Ne tik gaudimo, bet aišku paskui ir virimo, nu, iki ko nueina tas vat, visas procesas. Tai va. Iš tikrųjų labai džiugu, kad atvyko iš Kauno, Vilniaus, Šiaulių, Šilalės, Švenčionėlių, Kupiškio. Aišku, buvo jungtinė dar komanda ir iš Rokiškio, Biržų, tai vat, iš įvairių vat, miestų susidarė tokias vat, komandas, labai džiugu. Ir dalis buvo, žinau, vienoje komandoje ir panevėžiečių, bet aišku, tai vat, tai tokios labai, nu, komandos iš daugelių miestų, tai vat. Džiugu, nepabūgo, atvyko ir galvojom patys iš tikrųjų daugumą, tai vat. Kokios atrakcijos dar vyko? Pačios stovyklavietės įrengimas, jos apipavidalinimas visas, paskui buvo prisistatymas komandų, aišku, čia sumamus į visą tokį bendrą, tai va, tai eilėraštį sakė, tai anekdotus pasakojo, tai šūkį kažkokį, tai šiaip skandavo kitais metais, aš jau beveik pažadėjau, nu, pažadėti nežadu, bet sakiau, kad bandysim susirinkti kitais metais, tai tikiuosi taip ir bus ir gal tikiuosi daugiau dalyvių sulaukti ir, aišku, dar iš daugiau miestų, tai va, tai tikrai, manau, čia nenuleisim rankų, dalyvių buvo daug, žmonių daug, visi buvo laimingi, nu, kaip visi tie, kurie priejo, pasakė, padėkojo, tai labai smagu iš tikrųjų ir tikiuosi taip ir yra ir kitiem, ir kurie nepriejo, bet galbūt norėjo padėkoti, tai aš manau, kad patiko visiems. Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro darbuotojas Andrius Kliniauskas pristatė komisiją, kurią sudarė Lietuvos medžiotojų ir žvejų draugijos Kupiškio skyriaus medžioklės žinovas Bronislavas Juodviršis, Kupiškio rajono turizmo ir verslo informacijos centro direktorius Paulius Pranskūnas bei žiniasklaidos atstovai Povilas Vireliūnas ir Ingrida Nagrockienė. Komisija paragavo visų komandų išvirtų vėžių. Paulius Pranskūnas paskelbė komandą nugalėtoje, sugavusią daugiausiai vėžių. Tai žaliukų komanda su meru priešakyje. Jai atiteko diplomas ir taurė. Antroji vieta atiteko Storas and Company komandai. Jie taip pat buvo apdovanoti taurė ir diplomu. Tretieji liko Palavinkos komanda. Skaniausiai vežius išvirė Švenčionėlių vežiautojai ir jiems atiteko diplomas bei taurė. Antroji liko komanda Dešimtkojis ir taip pat gavo dovanų. Trečiąją vietą pagal vežių skanumą užėmė Medvėgalio komanda, bei buvo apdovanota, o jos kapitonas Kupiškio rajono merui įteikė dovaną Šilalės simbolį baubliuką. Buvo apdovanotos komandos įrengusios originaliausią stovyklavietę ir pirmoji vieta atiteko Dešimtkojo komandai, kuri buvo apdovanota taurė ir medaliu. Diplomas įteiktas Palavinkos komandai, sugavusiai didžiausią vėžį. Komandų kapitonams buvo išduoti leidimai žvejoti mariose nemokamai visus metus. Padėkota už suteiktą žemės plotą Dariui Žibaičiui, Kupiškio kultūros centrui, jaunimo centrui už įgarsinimą. Kupiškio miškų urėdijai už malkas. Pagodos prizas atiteko jaunėlių komandai. Kupiškio rajono savivaldybės meras Jonas Jarutis apibendrindamas varžybas sakė, kad reikia kuo daugiau tokių švenčių. Tokios varžybos Kupiškyje organizuojamos pirmą kartą. Visiems paliko gerą įspūdį, o kitais metais tikimasi sulaukti dar daugiau vežiautojų komandų ir paįvairinti šią šventę. Lietuvos muziejų asociacija skelbia, kad mokslo ir žinių dienos proga moksleiviai ir mokytojai kviečiami pirmąjį rugsėjo savaitgalį nemokamai apsilankyti Lietuvos muziejuose. Seimas šios metus paskelbė muziejų metais. Minint pirmojo įkurto Lietuvos muziejaus Dionizo Poškos Baublių 200 metų jubiliejų. Nuo rugsėjo mėnesio visus 60 Lietuvos savivaldybių moksleiviai galės nemokamai dalyvauti 17 inovatyvių neformalaus švietimo programų, iš dalies suderintų su mokyklų bendrojo lavinimo programomis. Lietuvos muziejų asociacijos tyrimas parodė, jog pedagogai ir moksleiviai teigiamai vertina pamokas muziejuose. Šis siužetas apie būriavimo varžybas Kupiškio marių regata 2012.
Saulėta ir vėjuota diena 16 kartą Levens tvenkinyje vyko Respublikinės buriavimo varžybos Kupiškio Marių regata 2012. Šį kartą atvyko net 30 buriuotojų, tai beveik dvigubai daugiau nei pernai. Per regatos atidarymą buriuotojus atvykusius iš Vilniaus, Panevėžio, Ukmergės, Elektrėnų, Biržų ir Kupiškio pasveikino ir gero vėjo palinkėjo kūno kultūros ir sporto centro direktorius Zigmas Paulauskas. Sveikinimo žodis buvo suteiktas ir Kupiškio rajono merui Jonui Jaručiui. Sveikinu visus atvykus į Kupiškį. Eilinį kartą mes džiaugiamės, kad Kupiškio marios traukia, vis traukia, nors vieną kiekvienais metais traukia vandens buriavimo mylėtojų burelį ir šiandien vos nerekordinis 30, tai palyginus su praeitais metais beveik dvigubai. Ko geriausios kloties, gerų startų ir gero vėjo. Lietuvos Respublikos Seimo narys Valdemaras Valkiūnas pasidžiaugė, kad tiek daug buriuotojų dalyvauja regatoje ir linkėjo gerų startų. Noriu palinkėti jums, kad gerų startų, gerų rungtynių, o kaip girdėjot, kad šiandien įrypka, tai kad jeigu blogai pasirodysit, reiks rypką žaisti jums, įsisavinti lietuvišką žaidimą, taip kad stenkitės, stenkitės ir gero vėjo. Varžybų vyriausiasis teisėjas Jonas Rozis pasveikino gausiai susirinkusius buriuotojus ir supažindino su buriavimo varžybų taisyklėmis. Po pirmo plaukimo pirmąją vietą sportinių laivų klasėje užėmė kupiškėnas Audrius Liaudanskas, kuris papasakojo apie savo plaukiojimo patirtį. Nuo vaikystės jau praktiškai. Koks pirmas įsigytas laivas buvo? Pradėjau su optimist klasės. O kolega su kuo? Nuo to pačio. Optimistų. Ne, nuo optimistų, nuo vingleiderių ir optimistų. Laivų, po to link greitesnių, o čia tai pramoga mūsų tokia. Nu ir tikroji patirtis, kokiuose vandenyse pas jūs prasidėjo? Pagrindė Kupiškio mariose aš pradėjau. Kolega trakuose. Turim sportinį laivą ir viskas, įsigijom už pinigėlius. Kiek laiko skyrėte plaukiojimui? Priklausomai nuo vėjo, manau. Kai pučia, tai plaukiam, kai nepučia, neriam. Kaip šiandien sekasi? Kol kas labai puikiai pirmą vietą, po pirmo plaukimo tikimės, kad ir išliksim lyderiais sportinių klasėj. O šiaip tai jūs visą laiką dviese plaukėjat komandą? Su šito laivu taip. Su šito laivu visą laiką. Burlentėm plaukėm pas savo. O kaip burlentėm, gal geriau sekasi? Nu, varžybose dažniausiai nedalyvavom, dėl plaukėm savo malonumai grinai. Olimpinės klasės laivų laser klasėje pirmąją vietą iškovojo panevėžietis Zenonas Valkūnas ir pasidalijo šios regatos įspūdžiais bei papasakojo savo plaukiojimo istoriją. 80-kelintų kažkas tai pirmą kartą prie jachtos vairo teko prisiliesti. Na ir pirmin, tokios trys dabar kaip vyksta, tai joninių regata pastovė jau daug metų, 27 metai Palūšė pradėjo ir Kupiškis va. Teko Lenkijoje nemažai startuoti. Smagus galima palikti, pasirdyti, nebijantis taškyti. Ai, taip tenka su desnėm jachtom paplaukiu. Iš tikrųjų, aš turiu tris burlaivius, bet tik tai vienas dabar plaukia, kitiem rankų nebeprieinama. Vėjas pats tas plaukimui. Be draskimos, be tokių dalykų, kaip kad po joninių teko būrę lopyti. Na čia tai kągi, vienas malonumas palakstyti, biški galvą pasukti šiek tiek. Kad manevrai sėkmingi būtų. Įlužimų buvo, ar stiebai lūžo ir būrės plyšo, ir skęstančius traukiam laivus, visokio buvo. Bet va, sakant, nu, kritiško nebuvo, kažkaip tai praktiko. Rubikį turim tą tokią vietą, vasaras leidžiam, ten netoli Švenčionėlių ežeriukas, va čia va, Kupiškis. Nu, dar yra su draugais, tenka va, tai Lenkijai, žiūrėt, prie Mykolaikų, tenai, ten jau kelių dienų žygiai. Su nakvynėm laive. Nu, vaikus pavežioju, va tukra labai mėgsta pasardyti biškį, parplaukę šlapę, paslūsą taškytą, bet tinka. Pirmas finišavęs burlenčių klasėje biržėtis Vitalijus Jesiūnas, dažnas regatos dalyvis. Nu, šiandien, kaip matot, graži diena, saulutė šviečia ir vėjo yra, o Kupiškį jau dalyvauju gal 16 regatoje. Visą laiką su burlentė nekeičiu kitus. Toks hobis gal, sakau, pradėjau ant burlentės ir baigsiu gal ant burlentės.
Pradžia buvo Biržuose, kai tik pirmas burlentis atvežė, dar nebuvo tokių burlentį, buvo paprastos, tokios plokščios. Pamačiau, kaip plaukė ir patiko. Nu, pradžia buvo gan sunki, nes nebuvo to momentu nei trenerių, nieko. Pirmos burlentis dar niekas nežino, kaip jas valdyti. Ir visat pradėdama ant didesnio vėjo, nors kaip suprantat, kaip dabar tai reikia pirma ant mažesnio, jeigu nori išmokti. Vartydavomės kaip reikalas. Va tokia ir pradžia buvo. Nu, įvairiose varžybos dalyvauju, ir Lietuvoje, ir į Latvijoje dalyvauju, nuvažiuoju ten. Nu, visur gražu, kur gera organizacija, ir kur susirenka dalyvių nemažai. Nu, tarptautinėse dabar jau nebe tas amžius, nebe važinėjau. Nebent į Latviją ten tarptautinės vyksta varžybos. Tai ten prizininkas esu ne kartą buvęs. Čia reikia visų pirma, kad būtų vandens. Jeigu nėra vandens, tai nieko nelabai ką gali padaryti. Bet jaunimai, čia jaunimai tai labai geras užimtumas. Vasara, saulė ir vanduo ir vėjas. Antrasis katamarano atplaukęs panevėžėtis Jokūbas Leipus mūsų mariose plaukioja pirmą kartą. Labai gerai, labai šauniai suorganizuotas renginys ir bent jau kol kas ir vėjo užtenka ir saulės, kaip matot, ir žmonių, ir žiūrovų yra. Ir manau, kad daug kas mėgaujasi tiek mes, patys plaukikai, tiek ir žiūrovai. Renginių. Yeah. Tai yra tik tai malonumas, tai aš nesportuoju profesionaliai, tai dėl to tik tai savaitgaliais paplaukiu ir šiaip jau nuo mažens plaukiu. Tėtis ant bulentės pastatė, tai peraugo bulentė į katamaraną šiuo metu. Daugiausia plaukiu ežeruose, tai maždaug tokio dydžio arba šiek tiek didesni, dėl to čia gusingas vėjas ir tas plaukimas nėra toks labai stabilus, dėl to taktika žaidžia. Tačiau buvau Kuršių marius irgi plaukiu, ten yra stabilesnis žymiai vėjas ir lengviau imti kursus ir lengviau plaukti iš tiesų, bet ten sudėtingesnės sąlygos dėl to stipresnio vėjo ir stipresnių bangų ir tiesiog tų gamtos situacijos stipresnės. Buvo kažką žiemą užvažiavęs, bet vasarą tik taip, pirmą kartą plaukiu čia buriuoju. Iš tikrųjų labai graži vieta, ypač kai palankus vėjas, tai galima plaukti tiesiai į kitą krantą. Iš tikrųjų ilga trasa. Ir palyginus su Panevėžio ekranu mariumis, iš tikrųjų gal net geresnė vieta čia. Po varžybų buvo pasveikinti ir apdovanoti jų nugalėtojai. Laisvoje savos gamybos laivų klasėje pirmąją vietą iškovojo panevėžietis Alfonsas Matulis. Mūsų rajono atstovas Saulius Balys liko antras. Daugiakorpusinių jachtų klasėje nugalėtojo laurus nuskynė panevėžietis Alvedas Kasperiūnas, kuris taip pat pelnė ir uždarosios akcinės bendrovės Dailista įsteigtą taurę greičiausiai jachtai Avekom. Laisvoje burlenčių klasėje tarp sportininkų iki 40 metų tapo panevėžietis vyriausiojo varžybų teisėjo Jono Rozio sūnus Jonas Rozis. Burlenčių klasėje tarp sportininkų vyresnių nei 40 metų sėkmė lydėjo biržėti Vitalijų Jasiūną. Švervotų klasėje pirmąją vietą iškovojo panevėžietis Egidijus Launikaitis, o olimpinės klasės laivų laser klasėje pirmas buvo ir panevėžietis Zenonas Valkūnas. Antroje vietoje liko kupiškėnas Audrius Liaudanskas, būrevęs kartu su trakiškiu Sauliumi Rodalevičiumi. Visiems nugalėtojams ir prizininkams buvo įteiktos taurės bei diplomai. Specialiais vertingais prizais pagerbtas vyriausias regatos dalyvis, panevėžėtis Gediminas Jackūnas ir jauniausias vilnietis Mindaugas Lukšys, kuriam tik 12 metų. Kitąmet šios būrevimo varžybos vyks rugpjūčio 17 dieną. Jos jau yra įtrauktos į Lietuvos būriuotojų sąjungos varžybų kalendorių. Kelis savaitgalius iš eilės Kupiškio rajono kūno kultūros ir sporto centro stadione vyko lauko teniso turnyras Kupiškėnas. Jį organizavo iš mūsų miesto kilęs, tačiau jau kurį laiką užsienyje gyvenantis Tomas Navickas. Jis vasaras praleisdamas gimtinėje čia užsiima savo mėgstamą sporto šaką, bei surinko nemažą būrį bendraminčių, nuo jauniausių iki vidutinio amžiaus vyrų. Deja, į kvietimą pažaisti lauko tenisą neatsiliepė nei viena moteris. 16 įvairaus amžiaus kupiškėnų pirmiausiai rungėsi, kad išsiaiškintų savo galimybės. Buvo aiškinamasi, kuris iš lauko teniso mėgėjų Kupiškyje yra stipriausias. Paaiškėjo antros ir pirmos vietos nugalėtojai. Turnyro organizatorius Tomas Navickas aplenkė Paulių Stonkų. Rezultatu 6-1 ir 6-4. Paskutinis laidos reportažas iš lietuviško rytinio rungtynių. Kupiškio miesto stadione vyko Respublikos suaugusiųjų lietuviško rytinio čempionato trečio turo varžybos, kuriuose dalyvavo 4 komandos. Apie komandas ir rungtynes papasakojo Kupiškio rajono sporto klubo aukštaičiai prezidentas Vidmantas Liubamirskas. Į turnyrus atvyko 4 stipriausios komandos, taip kaip ir ankstesnėse
čempionato dalyse. Tai buvo Vilkaviškio miesto žiedas ritininkai, Vilkaviškio rajono Alvitos Širvintos ir Žemaitijos nacionalinio parko plateliai. Žinoma, ir mūsų aukštaičių klubai dalyvavo. Taigi šeštadienį pravedėm trečio turo varžybas, o sekmadienį pagal šeštadienio rezultatus kovojom dėl aukštaitijos taurės. Ši taurė įsteigta pernai metais, taigi žaidėme antrą kartą, kovojome dėl jos. Kaip sekėsi komandoms, aukštaitijos taurės varžybose pakomentavo aukštaičių klubo prezidentas. Pirmą dieną Kupiškėnam tikrai savo sienos, savo stadionas nepadėjo, nes nekaip sekėsi, o geriausiai sekėsi Plungiškiam. Tačiau sekmadienį kovoja dėl aukštaitijos taurės. Labai gaila, kad išvyko Alvitos Širvintos klubo nariai, nes jiem ten neišėjo likti antrai dienai. Taigi praktiškai dėl trečiąją vietą kaip ir padovanojo aukštaičių klubui. O dėl pirmos vietos susikovė plateliai ir žiedas Vilkaviškio. Jeigu atrankinėse, taip sakant, trečio tūro varžybose buvo žymiai stipresni, kaip nekeista šį kartą, nes šių komandų kovos būna labai nirtingos ir taškas į tašką žaidžiama, tai šį kartą šeštadienį žemaičiai buvo žymiai stipresni, na, o sekmadienį liktai supykę už vakarykštį pralaimėjimą, vilkaviškiečiai įveikė žemaičiuose nemažų skirtumų ir jie tapo taurės nugalėtojai. Po suaugusiųjų varžybų surengtas Respublikos jaunimo lietuviško rytinio čempionatas, kuriame dalyvavo dvi Kupiškėnų komandos. Džiugu, kad sekmadienį galėjome pravesti jaunimo pirmenybės. Tos pirmenybės buvo jau beveik užmirštos. Čia mūsų klubo iniciatyva buvo pas mus jos surengtos. Kadangi iš svečių komandų tik tai plateliai turėjo jaunimą, tai mes pasistengėm padaryti dvi komandas, kad nebūtų tik dviejų komandų turnyras. Ir išstatėme dvi savo klubo komandas, taigi turnyre dalyvavo trys komandos. Malonu, kad prie antros komandos sudarymo dalyvavo mūsų savanoriai. Tai 504 kuopos Panevėžio Vyčio apygardos savanoriai, kurie buvo dar netaip daug patirties, tik pradėjo treniruotis, tačiau labai aktyviai įsijungė į šio žaidimo populiarinimą. Ir savanorių pagrindu buvo sudaryta antroji mūsų komanda, padedant biškį vyresniems mūsų draugams. Taigi, tarp trijų komandų pravedėme turnyrą. Na, stipresni vis tik tai buvo irgi platelių jaunimas, gilesnės tradicijos, seniau neapleistas tas žaidimas, todėl jie buvo stipresni. Mūsų pirmoji komanda užėmė antrąją vietą, na ir antroji komanda trečią vietą, kur, kaip sakiau, buvo tikrai jauni dar tik pradedantys sportininkai, tačiau su viltim, kad jie tikrai užsidegs ir bus dar klubo nariai, bus daugiau jų ir šitas žaidimas pas mus tikrai ir toliau neužges. Vidmantas Liubomirskas padėkojo prisidėjusiems prie turnyro organizavimo. Norisi padėkoti prisidėjusim prie šių turnyrų organizavimo, palaikymo, tai ir mūsų verslininkai, ir malonu, kad prisidėjo ir mūsų savivaldybės tarybos nariai, Andrius Kreniauskas, Algirdas Navickas, na ir žinoma, dar labiau, kad susidomėjus šiuo žaidimu galų gale ir biržiečiai kaimynai ir jų tarybos narys Kęstutis Stravinskas taip pat buvo tarp šių turnyrų padėjėjų. Ir žinoma, didelė padėka yra savanorių kuopos vadui Borisui Gembickiui, kuris savo azartu, savo užsidegimu tikrai paveikė savanorius ir sudarė komandą ir dabar aktyviai treniruojasi. Ir manau, kad mero taurė tikrai bus savanorių komanda jau kovinga. Tikrai sirgalių nestokojo ir kas malonu, kad buvo žmonių, ne mūsų Kupiškėnų, bet Kupiškėnų giminiečių, kurie atvažiavę ir iš Dzūkijos, ir iš kitų kraštų, buvo atėję pasižiūrėti šio žaidimo, kaip jisai žaidžiamas,
kas tai per žaidimas, nes dauguma netgi neturėjo jokio supratimo, kad tai yra koks tai žaidimas ir kad tai yra lietuviškas žaidimas. Žinoma, dar nepaminėjau, buvo atvažiavęs, pasidomėjo, kaip mums sekasi ir Seimo narys Valkiūnas. Jis irgi yra klubo, galima sakyti, prie ištakų įkūrimo visą laiką buvęs ir dabar neužmiršta klubo, tai malonu, kad atsilankė ir iš šias varžybas. Varžybų uždarimo metu komandos apdovanotos taurėmis, sportininkai medaliais. Geriausi komandų žaidėjai bei aukštaičių klubo nariai šiemet baigę gimnaziją buvo apdovanoti atminimo dovanomis. Kupiškyje atsiranda vis daugiau sportininkų, žaidžiančių šį nacionalinį žaidimą. Reikia tikėtis, kad lietuviškas rytinys pritrauks ir daugiau sporto entuziastų. Atsinaujinantys energijos šaltiniai. Kas tai? Biomasė. Biodegalai. Vėjo energetika. Saulės energetika. Hidroenergetika. Geoterminė energija. Lietuva yra įsipareigojusi, kad 2020 metais galutiniame energijos suvartojimo balanse atsinaujinantis energijos ištekliai sudarys ne mažiau kaip 23%. Tad prisidėkime. Kupiškio rajono savivaldybė jau prisidėjo. Kartu su partneriais iš Latvijos bei Lietuvos įvykdė ES lėšomis finansuotą projektą alternatyvios energetikos pritaikymo galimybės Latgalos regione bei Utenos ir Panevėžio apskrityse. Mūsų rajone įrengtos geoterminio šildymo sistemos miesto stadione ir Antašavos pagrindinėje mokykloje. Saulės baterijos ant kūno kultūros ir sporto centro stogo. Kupiškio technologijos ir verslo mokykla 2012 metais kviečia mokytis vaikinus ir merginas tokių specialybių. Prekybos įmonių vadybininko padėjėjo. Priimami baigė 10 ir 12 klasių. Baigusiems 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Baigusiems 12 klasių 2 metai. Apdailininko statybininko. Priimami baigė 10 ir 12 klasių. Baigusiems 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Baigusiems 12 klasių 1 metai. Padavėjo ir barmeno. Priimami baigė 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Kompiuterio ir organizacinės technikos operatoriaus. Priimami baigė 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Virėjo. Priimami baigė 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Viešbučio darbuotojo. Priimami baigė 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Apskaitininko ir kasininko. Priimami baigė 12 klasių mokymosi trukmė 1 metai. Staliaus. Priimami baigė 10 klasių mokymosi trukmė 3 metai. Socialinio darbuotojo padėjėjo. Priimami baigė 12 klasių, mokymosi trukmė 2 metai. Stojamųjų egzaminų nėra. Gimnazijos skyriuje įgyjamas vidurinis išsilavinimas. Visi pageidaujantys aprūpinami bendrabučių yra valgykla. Pažangiems mokiniams mokama stipendija. Maloniai kviečiame visus mokytis Kupiškio technologijos ir verslo mokykloje paklausių ir populiarių specialybių.
Natūralios medicinos sveikatos centre Vilkakora rasite platų natūralių augalinių preparatų bei teikiamų paslaugų asortimentą žmogaus sveikatai ir grožiai puoselėti. Čia prekiaujama natūraliais augaliniais preparatais bei maisto papildais. Vilkakora specialistai ne tik patars, kokius preparatus vartoti bei suteiks reikalingą konsultaciją. Sveikatos centre atliekamos organizmo funkcinis ligų nustatymas, preparatų parinkimas, aparatu imago, organizmo valymo procedūros, šviesos terapija, kuri puikiai gydymo ir profilaktikos priemonė esant depresijai, odos ligų, žaizdų gydymai, turintiems problemų su stuburu ar kamuojant įvairiems kūno skausmams, pasiūlys termomasažą. Vilkakora – viskas grožiui ir sveikatai. 2012 m. spalio mėnesį Panevėžys pasiruošęs priimti visus dviračių sporto mylėtojus. Mero potvarkiu rugsėjo 6 dieną 9 valandą šaukiamas Kupiškio rajono savivaldybės tarybos posėdis kultūros centro vitražų salėje, kuriame bus nagrinėjami 32 pagrindiniai darbotvarkės klausimai. Na, mes atsisveikiname linkėdami Jums darbingos pirmosios rugsėjo savaitės.